Gerbėjus Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks šeštadienį kovo 6 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovėsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai giedokim, šaukim iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime gnėpsti, klapkime prieš viešpatį mūsų kurėje. Juk jis mūsų Dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Per 40 metų atgrasytoji kartą man buvo, tariau aš. Bet tai žmonės, kurie širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl iš rūštį prisiekiau, jie niekada neįžengsi mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar su visais per amžius, amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Teisybė saulė, Kristau jau, sklaidyk į sielos sutemas. Šviesa, dorybių, tesugrįž, ne šiame dieną grašinė. Laimingą laiką dovanok, širdim suteikė atgailą, tai jas maldoj panirusias, gerumas tavo perkeičia. Padėkit gailaujantiems, iškest visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių naštą lengvina. Trybė gailestingąją pasaulis visas šlovina, malonėje atnaujinti. Jei naują giesmę giedame. Amen. Kas rytas kelbėme ištikimai tavo meilę viešpatį, o ištikimybė kas naktį. Kas rytas kelbėme ištikimai tavo meilę viešpatį, o tavo ištikimybė kas naktį. Viešpatį, kaip gera tave šlovint, gėduoti šlovinimo giesmes tavo vardu aukščiausias. Skelbti, kas rytą ištikimai tavo meilę, o tavo ištikimybė. Kas naktį? Su giesme pritariant lyrai, palydint arfą dešimstygiai. Viešpatie, mane tu džiugini savo kūrybą, su džiaugsmu apgėdu tavo rankų darbus. Viešpatie, kokie tavo darbai didingi, kokios gilios tavo mintis. Tik paikas žmogus jų nežino, kvailys, to negali suprasti. Nors kaip žolė, nedori leiželė. Ir piktadariai klėstėti aklesti. Jų laukia žūtis amžinoji, o tu viešpatė esi išaukštintas amžiams. Juk tavo priešai viešpatė, tavo priešai pražus iš tikro, visi piktadariai bus ir plaškyti. O man tu duodi stumbro jėgą, suteikiai man palaimą. Matė mano akis priešų sumišimą, girdėjo mano ausis apie užpuolikų žūtį. Teisieji žaliuoja lik palmės. Šakojas kaip kedrai Libano. Viešpatės namuose pasodinti, mūsų dievo kiemos jie žaliuoja. Net žiloje senatvėje neša vaisių, visada sudrių ir sultingų. Liudydami, koks teisus yra viešpats, mano ola, nes jame nėra sydos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Kas rytas skelbėme ištikimoje tavo meilę viešpatį, o tavo ištikimybė kas naktį. Duokite garbę mūsų Dievui. Duokite garbę mūsų Dievui. Klausykite dangus, leiskite man kalbėti, mano lūpų žodžius tai išgirsta žemė.
Te krinta mano mokymas kaip lietus, te laša mano kalba lik rasos. Tarsi švelnus lietus ant vejos gležnosios, nelyginant rasos lašelį ant žolyno. Juk skelbiu aš viešpatės vardą, duokite garbę mūsų Dievui. Tai uola, tobula jo kūryba, visi jo keliai iš tikrųjų teisingi. Ištikimas Dievas be apgaulės, teisus ir patikimiausias. Tačiau jo vaikai nevertieji, to įsukta karta nedoroji, pasielgė su juo apgaulingai. Nejaugi taip atsilygini viešpačiui, vaika ir neišmintinga tauta. Argi ne jis tavo tėvas, tavasis kūrėjas, nužiedęs tave ir įkūręs? Senovės dienas prisiminki, praeities amžių metus apsvarstykė. Klauski savo tėvą, jis tau paaiškins, savo senolius jis apsakys tau. Kai aukščiausios tautoms jų paveldas skyrė, kai Adomo palikonis išskirsi. Tada tautų ribas jis nustatė pagal Dievo sūnų skaičių. Bet ši tauta yra viešpaties palikimas, jo paveldas Jokūbas. Jis rado jį dykyniai vaitojančios dykvietės tyros. Apglėbė jį ir klubojo, saugojo kaip savo akies leliukę. Kaip kviečia skristi jauniklis erelis, plazdendamas virš lizdo. Kaip jis išskleidė savo sparnus ir nešė, jis paėmęs ant spardų į tolybės. Viešpats vienintelis jį vedė, su juo nebuvo jokio svetimo dievo. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius amen. Duokite garbę mūsų Dievui. Koks nuostabus tavo vardas viešpatė visoje žemėje. Koks nuostabus tavo vardas viešpatė visoje žemėje. Viešpatė mūsų Dieve, koks nuostabus tavo vardas visoje žemėje. Savo didybę pripildė dangaus aukštybės. Mažylių ir kūdikių lūpomis sukūrė savo šlovę. Varžovams sutramdyt, kad nutilytų maištautojai ir priešą. Kai žvelgiu į tavo į dangų, tavo rankų darbą, iš žvaigždės ir į mėnulį, kurias tu patvirtinai. Kasgi žmogus, kad tu jį atsimeni, kas tas mirtingasis, kad jisai tau rūpi. Tu sukūrė jį, nedaug už save menkesnį, apvainikavai garbę ir didybę. Šeimininku savo kūrinių jį paskyrėjai, padėjai visą prie jo kojų. Avis ir jaučius, visus alė vieno ir laukinių žvėris. Padangių paukščius bei jūrų žuvė ir visa, kas vandenų gilybėse nardo. Viešpatie mano Dieve, koks nuostabus tavo vardas visoje žemėje. Garbė Dievui tėvui ir sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Koks nuostabus tavo vardas viešpatie visoje žemėje. Nusiplaukite ir būkite švarūs, pašalinkite savo darbų blogį man iš akių, liaukite darę piktą, mokykite gerą daryti, atsidėkite teisingumui, padėkite engiamajam, užstokite našlaitį, ginkite našlės bylą. Viešpats sako, eikit šiandien draugę pasvarstykime, esate paraudę nuo nuodėmių, aš jūs išbaldinsiu kaip sniegą. Nors jūsų nuodėmės ir yra raudonos, it kraujas, jos gali tapti baltos kaip vilna. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Ir kalbų apgaulingų. Nuo medžiotojo kilpos. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Tėve, nusidėjau dangų ir tau. Nebesu vertas vadintis tavo sūnumi, priimk mane bent samdiniu. Tėve, nusidėjau dangų ir tau, nebesu vertas vadintis tavo sūnumi, priimk mane bent samdiniu. Šlovė viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė išvadavimą. Jis pašadino gelbėtoją mums galingą savo tarno Dovydo namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams galestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos,
be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoj per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiai pranašu, nes tu esi pirmą viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmių atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Tėve, nusidėjau dangų ir tau. Nebesu vertas vadintis tavo sūnumi. Priimk mane bent samdiniu. Visada ir visur dėkojame mūsų išganytojui Kristui ir su pasitikėjimu prašykime jo. Padėk mums viešpatės savo malonę. Padėk mums viešpatės savo malonę. Padėk mums išlaikyti savo kūną nesuteptą, kad jame gyventų šventoji dvasia. Padėk mums viešpatės savo malonę. Mokėk mus nuo pat ryto darbuotis savo broliams ir seserims, o per visą dieną vykdyti tavo valią. Padėk mums viešpatės savo malonę. Skatink mus alikti duonos išliekančios amžinajam gyvenimui, kurios mums duodė. Padėk mums viešpatį savo malonę. Te užtarė mus tavo motina nusidėlių gynėja, kad maloningai atleistų mūsų kaltes. Padėk mums viešpatį savo malonę. Trumpoje tyloje sakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Padėk mums viešpatį savo malonę. Tėve mūsų, kuris esi danguje. Teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Dieve, tu mūsų žemės keleivis šventai sakramentui darai dangiškojo gyvenimo dalyviais. Valdyk mūsų šiame pasaulyje ir vesk į tą šviesą, kurioje pats gyveni. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu. Amen.